Kada nors aš prisiminsiu. Prisiminsiu viską, kas nutiko. Gero, blogo. Tuos, kurie liko gyvi. Ir tuos, kurie žuvo. Through shadow to the edge of night, until the stars are all alight. Mist and shadow, cloud and shade. Ką renkiesi, karą ar taiką? Renkuosi karą. Ar seksite paskui mane? Paskutinį kartą. Hobitas, 5 armijų mūšis.